rezultatas 5-5-4. Neptūnas priekyje vienu tašku. Dyveris atiduoda kamuolį Džerajų Grantui. Žingsniai man pasirodė, kad buvo žingsniai. Dainius Adomaitis irgi prašo užfiksuotų žingsnių Džerajų Grantui. Žiūrim. Štai čia kamuolį sugauna Džerajų. Na taip, manau, kad žingsniai. Vėl prašo kamuolio Parachovskis. Ne, Siliai čia reikėjo nebeatakuoti, bandė išprovokuoti pražangą ir Gailius blokavo varžovo metimą. Vyveris greitoje kontratakoje išspaudžia pražangą. Susidarė įspūdis, kad... Te, bet tik gavo savo lygio ar savo lygio raumenų varžovą. Taip, tos pačios svorio kategorijos atstovo, sunkesnė. Ir Džiūnas, koks būdingas greitis. Mindaugas Girdžiūnas įjungė panašų režimą, kaip ir tame po pratesimo laimėtame mače. Trokšta į Lietuvos rinktinę patekti, bet aišku, į dvyliktuką ten Girdžiūnui patekti bus labai, labai sudėtingi. Labai. Ir čia... Techninė. Atrodo įspėjimas dėl techninės pražangos. Sprendimą keini, jo metimas netaiklus. Kšištofui pražanga polime. Netaisyklinga jo užtvara ir Kenny Gainsas čia protingai parodė, sakyčiau, prie nuskaikop aukšto ūgio pražanga. Prie nuskaikop komandoje Malcolmas Grantas žaidžia iki galo prieš Vaidą Čepukaitį ir Lipkevičius atkovoja kamuolį po varžovų krepšių. Gecevičius daug erdvės metimui, tačiau...